išėjau laukę su šunimis vaikščioti ir man pasipavyko pamatyti labai įdomi tokia gamtos vaizdą. Iš pradžių aš girdėjau tik, kad varnas kažkur šaukė. Nu, žinote, kol dabar nėra poravimo metu, nėra varnams ruja ir nėra vaikai, kas galėtų iškristi iš lizdo, nu, tai reiškia, kad ten kažkas, kažkokia kita priežastis. Pavyzdžiui, nežinau, ten kažkas sumedžiota ar surasta ir jos dabar kovoja prie maisto. Bet ne, pasirodo, kad tai kažkas kita. Va, mano šunys irgi žiūri. Buvo labai labai didelis toks triukšmas, labai daug varnų ir pasirodė, kad tai jos surado pelėdą. Ir pelėdas ir varnas yra priešai, dideli priešai. Ir labai daug varnų suskrydo ir iš pradžių buvo ten kažkokius 5-6, bet iš visų pusių atskrydo dar varnas ir pradėjo pulti tą pelėdą. Tai man pavyko sufilmuoti truputį, kaip tai viskas vyka. Bėgėjau čia per mišką, kur varnas nuskrenda, tur ir aš nubėgu per kelėtų sufilmuoti ir jiems parodyti tokį įdomį gamtos reiškinį. Nu tai va, viskas pasibeigė dabar, pelėda nuskrido į didelį mišką, varnas paskui. Nežinau, kaip jai pavyko ar nepavyko išvengti mirties, todėl kad varnas buvo labai tokias piktos ir nusitaikė nužudyti tą pelėdą. Bet tikiuosi, kad jai pavyko nuskristi į savo namus ir pasislėpti tenai. Nu tai va, toks buvo įdomus gamtos reiškinys man šį rytą.